Sveiki, esu Lina, jogos instruktorė. Na ir kad jau taip susiklosti, kad artėjančias keletą savaičių turėsime praleisti namuose, tačiau tai nebūtinai turi reikšti, kad mūsų fizinis aktyvumas turi sumažėti. Štai aš esu ant savo jogos kilimėlio namų aplinkoje, gan jaukiai čia įsitaisiau, tad kviečiu ir jūs lygiai taip pat pabandyti užsileisti galbūt savo mėgiamos muzikos ir prieš pusryčius ar netgi vakare pajudėti, pakvėpuoti. Tai iš tiesų sužadins tą energiją esančią mūsų kūne ir kadangi greičiausiai mes visi iš tiesų daug sėdėsime ar tai kėdžių ar ant sofų, tikrai tas fizinis aktyvumas mums bus labai į naudą. Tad pasiruoškime įsitaisyti patogiai ir pradėsime tiesiog nuo paprasto kaklo apšilimo. Aš pabandysiu parodyti jums keletą jogos asanų, kurias galėsite lengviausiai įvykdyti namuose, be jokio per didelio pasiruošimo. Na, šitoj pozicijai tiesiog bandome išjausti visas susidariusias įtampas kaklo srityje ir kartu su kvėpavimu jas išjudinti. Labai gerai, keletą kartų ir į dešinę ir į kairę pusę. Ir tada grįšime į centrą. Labai gerai. Dėsime dešinę ranką ant kilimėlio, įkvepiam kairę ranką į viršų. Iškvepiam, keliaujam į dešinę pusę, pratintam visą kairį šoną ir čia galite likti ant delno ar nuleisti alkūnę žemyn, kaip yra jums patogiau, bet stenkitės tiesiog nesubliukšti į priekį, o kaip tik atsiverti ir prasitempti. Keletą čia įkvepimų, 3-5, kaip jums patogiau, tada įkvepiam, grįžtam atgal ir su iškvepimu keliaujam į kitą pusę. Vėlgi, tiesiog ieškome visų tų nuostabių tempimų, bandome išjausti kūną. Labai gerai, su įkvėpimu kylame į viršų ir keliausime ant delnų ir ant kelių į tokią stalo poziciją. Pasižiūrėkime, kad mūsų klubai būtų virš kelių, o visa rankos linija taip pat būtų stačiu kampu. Su įkvėpimu, riečiame nugarą, žiūrime į viršų ir su iškvėpimu žvilgsnis keliauja į bambos, o per visą stuburą bandom tiesiog visą jį suapvalinti. Įkvėpiam, iškvėpiam, gilus įkvėpimas, išjudinant stuburą, sužadinant pilvo presą. Ir tiesiog savo tempu pagal savo kvėpavimą niekur neskubam. Puiku, keletą tokių kartų įkvepiant ir iškvepiant ir tada grįžtame į centrą. Pirštus kojų užkabinkime kilimėlio, kyla keliai nuo kilimėlio ir atrandam savo žemyn žiūrinčio šuns poziciją. Čia iš tikrųjų labai yra nuostabus jausmas tiesiog promindžiukuoti keliais, nes dažnai ypač ryte kūnas būna gan sustingęs, tai čia iš tikrųjų yra labai smagu šiek tiek prasijudinti, prasitempti, kulnus vieną po kitą spausti žemyn. Na, o po to, atrandant pilną, statišką žemyn žiūrinčio šuns poziciją, jeigu jūsų kulnai pilnai nenusileidžia ant kilimėlio, nieko baisaus, galite juos šiek tiek pakelti, keliai tada gali ir susilenkti, o mūsų čia tikslas išsitempti per visą nugarą, pilvą, krūtinę spaudžiant prie šlaunų. Ir leiskite savo pakvėpuoti. Pastebėkite kūne susidariusius pojūčius. Dar kartą įkvėpsim. Ir iškvėpiant leidžiam kūnus žemyn ir iš lėto keliausime prie savo delnų. Čia įkvėpsime, išsitempiam nugarą. Rankos gali būti delnai žemiau kelių arba virš kelių. Ir su iškvėpimu leidžiame žemyn. Keliai taip pat gali būti sulenkti. Dar keletą kartų įkvėpiam. Iškvėpiam. Paskutinį kartą. Puikiai. Ir dabar slankstelis po slankstelį tiesiog kylame į viršų. Labai iš lėto. Puikiai. Ir su įkvėpimu išsitempiam rankas į viršų.
Jaučiam, kaip pėdas spaudžiasi į kilimėlį, dubuo po savimi, čia bandom neišviesti, nugaros per daug, viską suaktyvinam, įkvėpsim ir su iškvėpimu leidžiamas tiesiu stuburu žemyn. Įkvėpiam išsitempę, iškvėpiam keliaujam į lentos poziciją. Kūnas tvirtas, spaudžiamės per delnus. Jau šitoj pozicijoje turėtumėte pajausti, kaip darosi kūne šilčiau. Kvepuojam, svarbiausia yra kvepuoti. Įkvepiam giliai. Su iškvepimu leidžiam kelius žemyn, krūtinę žemyn ir smakrą žemyn. Įkvepiam, stumiamės į kobros poziciją, ištiesinam kojas, atveriam krūtinę ir spaudžiam alkūnę vieną prie kitos. Įkvepiam. Ir iškvepiam atgal keliaujam į žemyn žiūrintį šunį. Tai buvo toks greitas saulės pasveikinimas. Ir iš šitos pozicijos, jeigu norite keliauti toliau, galite su įkvepimu tiesinti dešinę koją už savęs, per daug aukštai jos kelti nereikėtų. Ir su iškvepimu dešinį kelią stumkite į priekį, o pėdą dėkite tarp delnų. Pasukam galinę pėdą 45 laipsnių kampu, įkvepiam, keliaujam į kario poziciją. Labai gerai. Bandome patiesinti galinę koją šiek tiek labiau, o kelią priekinį laikyti virš kulno. Kvepuojam. Įkvepiam. Iškvepiam rankas, dedam žemyn, keliaujam atgal į lentos poziciją. Čia yra keletas variantų. Galite daryti patį pirmąjį, kur mes kelius nuleidome žemyn ir nusileidome su krūtine žemyn. Arba galite keliauti per keturis taškus, dar kitaip vadinama čaturanga. Lenkiant alkūnės, keliaujant į priekį, su iškvepimu įkvepiam, kylam į aukštyn žiūrintį šunį. Iškvepiam žemyn žiūrintis šuo. Vėl čia atsikvepiam, keletą įkvepimų. Keletas išlepimų. Labai gerai. Na ir liko kairė pusė. Su įkvepimu kairę koją keliame už savęs, uždartas klubo sanarys. Įkvepiam, išlepiam, kairys kelias keliauja į priekį. Statom pėdą tarp delnų. Dešinė pėda pasisuka 45 laipsnių kampu. Įkvepiam rankos į viršų. Ir kvepuojam. Bandom sugražinti 10 klubą šiek tiek į priekį, kad klubai būtų suapvalinti, o kairys klubas keliauja atgal. Kvepuojam. Dar kartą giliai įkvepiam. Ir iškvepiam, rankos keliauja žemyn. Vėl keliaujam į lentos poziciją ir jūsų pasirinkimas, ką jūs darysite toliau. Ar leisite kelius žemyn, ar keliaujam per čaturangą. Įkvepiam aukštyn žiūrintį šuo ir iškvepiam žemyn žiūrintį šuo. Šią seką galite daryti keletą kartų. Ryte ypatingai jinai yra efektyvi ir naudinga. Tiesiog save prabudinti ir nusiteikti pozityviai ir džiugiai. Puiku. Iš šitos pozicijos nuleiskime kelius. Kilimėlio pločio atstumu beveik. Pėdos už savęs. Jos prisiglaudžia viena prie kitos ir ištempkime stuburą pilnai. Kūdikio asana. Atpalaiduojam kaktą ant kilimėlio. Iš lėto delnus dėkite prie kelio. Ir slankstelis po slankstelio kilsim į viršų. Labai gerai. Keliaujam į patogią sėdimą poziciją. Galime ir užsimerkti akimirkai. Atpalaiduokite pečius, rankas ir tiesiog pajauskite savo kūną. Pajauskite savo kvėpavimą. Galbūt jis šiek tiek kitoks. Nei praktikos pradžioje. Ir iš lėto atsimerkite.
Tikiuosi, šios keletą asanų jums padės prasibūdinti, nusiteikti kur kas džiugiau dienos eigoje. Na, jei turite klausimų, visuomet galite kreiptis. Siunčiu jums šilčiausius linkėjimus ir iki greito.